Sveiki, aš Ignas. Noriu pasidžiaugti, kad prireikus informacijos apie skirtą gydymą ar vaistus, jau galima pasinaudoti valstybinės ligonių kasos teikiamą elektroninę paslaugą. Pabandysiu ir su jumis pasidalyti žiniomis apie šią paslaugą. Norėdami pasinaudoti valstybinės ligonių kasos teikiamomis paslaugomis, pirmiausia, turime apsilankyti elektroninės valdžios svetainėje paslaugos.evaldžia.lt. Norint gauti valstybinės ligonių kasos teikiamos informacijos, reikia įrodyti savo tapatybę. Tai padaryti galima naudojantis turimą elektroninės bankininkystės sistemą. Tapatybei nustatyti bus naudojami banko turimi duomenys apie jus. Prisijungus prie internetinės bankininkystės sistemos, te reikės pasirinkti ir spustelėti nuorodą kitos paslaugos. Tada pasirinkti nuorodą viešosios elektroninės paslaugos ir atsivėrusime puslapyje nuorodą informacinės visuomenės plėtros komitetas prie Lietuvos Respublikos vyriausybės. Galiausiai paspauskite sutinku. Spustelėjus patvirtinimo mygtuką, tapatybės įrodymas bus baigtas ir bus galima grįžti į elektroninių paslaugų svetainę. Sugrįžę į elektroninės valdžios puslapį jau kaip registruoti vartotojai ir pasirinkčių juostoje paspaudę nuorodą mano informacija, galime rasti visus savo duomenis. O norėdami gauti informacijos apie medicinines paslaugas, paslaugų sąraše pasirinkame ir spaudžiame nuorodą valstybinė ligonių kasa. Naujai atsidariusime lange pasirinkame paslaugą, informaciją apie suteiktas medicinines paslaugas ir išrašytus medikamentus. Dabar turime patvirtinti, kad sutinkame, jog asmens kodas bus perduotas valstybinės ligonių kasos interneto svetainiai. Jeigu sutinkate, spustelėkite nuorodą toliau. Štai matome teikiamos informacijos pasirinkimo galimybės. Pasirinkę norimą gauti informaciją, spustelėkime nuorodą toliau. Atsivėrusime lange pateikiama pasirinkta informacija. Susipažinę su ja, spaudžiame nuorodą baigti darbą, kad galėtume išeiti iš sistemos. Pasinaudoti valstybinės ligonių kasos teikiamomis elektroninėmis paslaugomis ne tik paprasta, bet ir naudinga. Pabandykite patys!